Aš galvojau, kad vyrai buvo gerai susikoncentravę, suprato dabartinio laikotarpio tokią svarbą. Nes aš sakiau, kad dabar toks laikotarpis yra, mes trečiadienį žaidžiame čempionų lygos atkrintamąsias varžybas su graikų AEK, po to Neptūnas, po to Karaliaus Mindaugo atkrintamosios varžybos su Lietuvos Rytu, taip kad jokių pasiteisinimų negali būti, mes turėjom laiko, šiek tiek net keista, kažkaip šią savaitę daugiau nieko nežaidžiam, tik šitas varžybas. Ir manau, kad svarbiausia buvo gera tokia mobilizacija, koncentracija, žmonių toks nusiteikimas geras. Šiandien labai pasiteisino spaudimas, ko buvo siekiama ir kaip jūs viską matėte šoną? Mane tai džiugina, nes mes nedažnai tai naudojame, mes tokia aktyvė gynyba, mes truputį kitaip gindavomės, bet pabandėme ir pasakysiu atvirai, kad ne visą laik liepėm spausti, bet vyrai pagavo tokią azartą, kad jie paskui jie sustabdyti negalima, tai aš visi šaukdavau, grįžkit į zoną, giname zoną, užtenka spausti. Nu, čia juokas, tiek būna juokas, bet iš tikrųjų tai nu, šiek tiek galbūt keičiamės, ar norim kitokį būdą pabandyti, nes prasideda atkrintamosios varžybos, vat, ar vienas kitas, kur dabar išvardėjau, jos neduoda šansų pasitaisyti. Ir tu matai, kad tau neinasi, tu turi žaisti taip, kaip dar nežaidėjai. Taip, bet buvo proga pabandyti kažkaip kitaip pasiruošti visiems atvejams. Ar prisimintume tokį atvejį, kad beveik visi pelnė dviženklį taškų skaičių išskyrus Vasilijų, kuris dėmesio? Ne, tikrai nepamenu, man pabaigoje irgi pasakė, tai sakau, tai žaiskime Vasilijų, nu, bus gražiau. Ir paskutinė taka, būtent jis atakavo, bet kažkaip teisėjai šito nesuprato. Ir gal jis mažai išprovokavo, ne teisėjai čia kalti, bet gal jis mažai išprovokavo, kad žaisti agresyviai, metamas baudas, būti tik vieno taško reikėjo būti metęs ir tiek, bet čia jau juokas, čia neturi taip būti. O kalbant apie Spencerį, Parkerį praktiškai nežaidžia, šiandien žaidė tikrai labai nedaug ir rungtynių pabaigojo viskas buvo, aišku, irgi nerungtyniavo, kodėl? Jis matė, kad pirštai jam surišti, su vinioti, jis buvo išsukęs ir tokia skausminga trauma, ta greitai kamuolį netaip pagavai liečia. Tai išleidom žaisti, nors per treniruotis jis irgi taip saugodamas jis dirba, dabar, sakysim, nėra tokia formoje, kaip norėtume. Ir vėl jam ten per tą ranką sudavė ir aš matau, kai jis užsiėmės ir daugiau, ne, daktarė sakė, kad geriau neleiskit, nes tik dėl to.